Pasirinkom nestandartinį sprendimą, nusipirkom Gigantą. Purkštukai 4, kurie valdomi pneumatiškai. Jokio kardano, hidraulinė pavara. Kai aš pripratau dabar prie šito, tai nelabai norėčiau jau į kitą sėsti. Išvažiavai, žinai, kad darbą padarei, o ne tai, kad su mažiuku važiuoji ir važiuoji. Daug garsesnių gamintojų sijos, kai kurių pasirodė gerokai praščiau. O kai dar sužinojom ir kainą, gavosi sprendimas aiškus. Pirmais įsigijom purkštuvą Mamutą, 8 kubai, 30 metrų sijos. Komplektacija gal tokia truputėlį įdomesnė tuo, kad su purkštuku išdėstymas. Tai buvo, kadangi mes naudojam ūkį pakankamai daug skystų trąšų, tai buvo išdėstyta kas 25 cm antra linija, kuri būtent buvo skirta tik tai trąšom. Be abejo, po to purkštukai valdomi pneumatika, kad gali iš kabinos perjunginėti, kurį purkštuką tu nori tuo momentu purkšti. Tai va, ir aišku, 8 kubai vėlgi buvo didžiulis iššūkis. Iš tikrųjų, realiai pirkom šitą purkštuvą, kiek aš žinau, pirmieji Lietuvoje ir nebuvo galimybės pačiupinėti natūrai. Tai pirkom realiai, kaip sako, iš popieriaus lapų. Toks buvo truputėlį nerimas, bet padirbus pirmąjį sezoną kažkokių nusiskundimų ar kažkokių tai niuansų, kurie būtų nepageidaujami, nieko tokio neaptikom. Tad buvo nuspręsta atsinaujinti dar kitą purkštuvą ir šį kartą vėlgi galvojam, kad reikia vis dėlto pirkti didesnį, kad darbas vyktų kuo greičiau, kuo mažiau laiko sugaištume, kuo mažiau žmonių reikėtų. Tai vėlgi pasirinkom nestandartinį sprendimą, nusipirkom Gigantą modelis, tai 14 kubų, vėlgi 30 metrų sijos. Pavasarį mes jį pagaliau pamatėm savo kieme. Pradėjom dirbti. Valdymas viskas tas pats kaip ir praktiškai Mamuto, apart tik tai šį purkštuvą susikomplektavom su 4 purkštukais. Vėlgi 25 cm tarp purkštukų, tiksliau tas 25 padaryta dėl skystų trąšų. Ir yra viena tokia įdomi funkcija, kad šitas purkštuvas ant posūkių atjunginėja purkštukus pagal normą, kad nebūtų nepakistų normą, nes žinot, sijos kai sukasi, greitis jų kinta ant posūkio, tai yra tiesiog galimybė, kad jis automatiškai ar padidina arba primažina normą. Be operatorių susikišimo, tai šitas jo labai patiko šitą sistemą. Ir manau, kad šitai situacijai, kas dabar yra rinkoje, kai yra trąšos, chemija tiek yra subrangusios, tai reikia, kaip sakant, taupyti kiekvieną gramą. Patys kranai šito purkštuvo Giganto valdomi yra būtent elektriniais vožtuvais, tai jau vėlgi praktiškai operatoriai išlipti ir persukti kažkokį kraną nereikia, viskas yra padaroma iš kabinos. Šiandieniniai darbai yra laistom skystas trąšas, jeigu taip kalbant kasą. Aišku, vėjas yra didokas, bet kadangi laistom trąšas ir yra lašelio dydis pakankamai didelis, tai kiek žiūrėjom, iš šono nenupučia. Laikas tręšti kviečius, o jie nori valgyti, tai čia turim tą darbą padaryti. Kas dar įdomesnio tokio, kad yra išdėstyti purkštukai 4, kurie valdomi pneumatiškai. Yra kas 25 cm po papildomą purkštuką, kuris būtent skirtas yra skystom trąšom, jeigu mes naudojam žarneles. Kadangi šitom tarpu dabar mes naudojam purkštukus, kurie skleidžia į plotį, tai nereikia šito purkštuko. Uždedant žarneles, kurios mums leidžia pakankamai ilgą laiko tarpą tręšti skystom trąšom, kadangi žinom, jeigu tokia kaip rapso ant butonų rapso negali papult skystų trąšų, kadangi nudegina butonus. Tai mes naudojam tada žarneles, gaunasi kas 25 cm ir jos purškimo momentu realiai braukiasi per dirvos paviršių, taip išvengiam nudeginimo butonų. Turim po 2 daviklius aukščio, vienas, antras, kurie būtent, jeigu yra nelygus reljefas, reguliuojasi į aukštį. Turim galimybę šitą purkštuvą naudoti kaip 24 metrų, nes galima užlenkti šitą dalį ir ją atjungti ir tada patampa 24 metrų, bet pas mus 30 metrų technologinės, tai mums šitos funkcijos nereikia. Turim
sijo apšvietimą, papildomą, kad galėtumėm naktį darbuotis. Ir turim dar valdymą, kranų sukinėjimą iš pačios mechanizatoriaus kabinos traktorius. Jokio kardano, hidraulinė pavara, viskas kompaktiška, gražu, galima daryti staigų posūkį, niekas nei užsilauš, nei užklius, nieko panašaus. Galinė ašis vairuojama, 14 000 litrų talpa, kurioje yra tam tikras pertvaras, kad nevyktų tirpalo siūbavimas ir kad būtų purkštuvas stabilus. Aišku, aukštis yra nemažas, bet kažkokio nusiskundimo, kad būtų nestabilumas, iš mechanizatorius negirdėjau. Sakau, purškimo kokybė tenkina, nes stambus lašeliai vėjas neįtakoja. Jeigu reikėtų kokią nors pesticidus ar ten herbicidus purkšti, tai jau viskas būtų. Jau tokio oro nieko nepadarytų. Šitame rezervuare tiesa yra ir tuo pačiu priekį ta pertvara, kuri atskiria švarų vandenį nuo tirpalo. Yra ne atskiri bakai, o yra padaryti sudalinta 2 bakai padaryta švaraus vandens priekį, o čia pagrindinė purškimo skysčių. Jeigu mes turėjome mamutą su kardaninė pavara, siurblių, tai Gigantą pasirinkom su hidraulinė. Reikalinga buvo Power Beyond funkcija traktoriui. Tai mes tokį traktorių turim, tai labai patogus dalykas ir kai nereikia to jungti kardaną, viskas yra vien hidraulika ir automatiškai, plus paprašo, kada purkštuvas hidraulinė slėgia, automatiškai gauna iš traktorius. Operatorius nereikia nei hidroporos jungti, nieko, čia buvo labai patogus dalykas. Mes kai kada netgi naudojam tirpalo tik 100 litrų į hektarą, tai pas mus gerokai padidėjo našumas. Ir jeigu mes prieš tai, aplamai prieš Agrio turėjom 2 purkštuvus, vienas buvo 3 kubų, kitas 5,2 kubą, tai dabar šiai dienai esam savo pajėgumus daugiau negu 2 padidinę. Tai manau, kad darbai vyks sklandžiai ir sakau, jeigu leidžia gamtinės sąlygos, naudojam tik tai 100 litrų tirpalą, įsivaizduokit, jeigu 8 ir 14, tai kiek galima vienu įsipylimu nupurkšti hektarą. Čia purkštuvas tai geras. Aišku, jisai didelis, jau kalnuose pavojinga gal kažkiek tai, bet šiaip tai prisipylė, išvažiavai, į dieną 2 tokius išpurkška, tai jau labai gerai bus. Kita gamintojo buvo purkštuvas, man asmeniškai valdymas biškai sudėtingesnis. Nebuvo sensorių, visi jų kopijavimą, tai jau kitaip buvo. O čia užsistatė aukštį, kai purški, galų laukiai automatiškai pakelia, apsisukai vėl automatiškai nuleido, išreguliuoja. Kai aš pripratau dabar prie šito, tai nelabai norėčiau jau į kitą sėsti. Valdymus paprasta, apsivažiuoji į lauką, apsižymi, pasidarai 2 lapus, 1 lapas, čia va būna pačio purkštuvo, kitas lapas navigacijos pasidarai. Viską matai, čia matai. Šitas va kompiuteriukas stovi toks pat ant purkštuvo lauke ir aš jį turiu kabinoj. Yra pasispaudžiu arba kabinoj reguliuoju, ką aš noriu purškiu, iš bakelio sutraukiu, maišau arba tiesiog skalauju, kad atvažiavus iš pripildyto rezervuaro man nereikia net lipti iš traktoriaus. Viską susireguliuoju, čia kabinoj sėdėdamas, perjungia vakuuminiai vožtuvai ir komfortas, kam bereikala laipiot, kai gali viską iš kabinos valdyti. Dar yra tam purkštuve tolygaus normos išlaikymo posūkio atžvilgiu. Tarkim, aš ant posūkio sukuos ir ta pusė, kuri eina daug greičiau, tai daugiau ir lieja, o ta, kuri mažiau purškia, išlaiko tolygų purškimą, kaip čia dabar. Dabar, kadangi lieju, tai ta programa išjungta yra, o kai jau purkščiu, tai tada įsijungia visi 3 automatiniai purkštukai ir tada lieja tolygiai. Dabar su kasu tik tai laistom, tai dar kažkaip pilnos neteko pilt. Bet va, dabar atvažiavau įsipylęs 8000 litrų kaso ir aš dabar nupurkšiu jau nemažai. Kai būdavo 24 metrų sijos, tas našumas tikrai nebuvo toks didelis.
o dabar 30, tai jau kur kas geriau. Į valandą apie 50-40 hektarų, jeigu geras laukas. Bet jau nei stulpų, jeigu nieka, tai jau 40 į valandą tikrai gali nupurkšti. Užsipyliai, išvažiavai, žinai, ką darbą padarei, o ne tai, kad su mažiuku važiuoji ir važiuoji. Kodėl būtent Agrija? Tiesiog iš tikrųjų atėjo laikas, kai reikėjo atsinaujinti techniką ir pradėjom dairytis į kas aplamai rinkoje yra. Ir atkreipiau dėmesį, kad būtent šito gamintojo purkštų vis dažniau ir dažniau matau laukuose. Todėl pradėjau domėtis, kas tai per produktas, nors realiai nieko visiškai nežinojau. Labai man padėjo apsispręsti, užmačiau lauko dienos video, būtent Vokietijai berods sudaryta ir buvo visi pagrindiniai gamintojai. Ir tarp jų buvo ir Agrija, ir buvo daromi testai ir kai pamačiau, kaip gražiai pravažiuoja per kliūčių ruožą ir sijos išlaiko stabilumą, tai va tas būtent sužavėjo, nes tikrai daug garsesnių gamintojų sijos, kai kurių pasirodė gerokai prasčiau. Nors visada galvojau, kad yra tam tikri gamintojai, kurie yra flagmanai, tai dažniausiai, kaip ir bebūtų keista, bet Vokietijos gamintojai, o čia čekai ir, taip iš tikrųjų labai skeptiškai žiūrėjau, bet pamatęs patį purkštuvą, po to pradėjau analizuoti, kokias sudedamosios dalys, kokie komponentai. Supratau, kad Agrija realiai naudoja tos pačius komponentus, ką ir naudoja kiti visi gamintojai. Tai ir valdymas, ir siurbliai, ir purkštukai. Tai dar daugiau iš tikrųjų sukėlė susidomėjimo. O kai dar sužinojom ir kainą, tai kaip ir gavosi sprendimas aiškus. Pirmiausia, reikia labai aiškiai savo sukelnoti prioritetus, ko tu tikiesi, ko tau reikia. Koks būtent yra reljefas, kokias sijas reikia pasirinkti galų gale, ar reikalingi aukščio davikliai. Labai patogus yra, tikrai visiems rekomenduočiau pneumatinis purkštukų valdymas, kai nereikia to persikinėti, gali tiesiog iš mechanizatoriaus vietos darbo paimti, perjungti ir panašiai. Ir plus tai yra automatinis režimas. Mechanizatoriaus klaidą gali pats purkštuvas ištaisyti, jeigu pasirinktas netaisyklingas greitis ir purkštukas netaisyklingas parinktas, automatiškai gali perstoti, purkštuvas parenka tokį, kokį reikia. Tai čia vėlgi mums padeda išvengti žmogiškojo faktoriaus. Tai va šitą tikrai manau, kad yra verta į tai investuoti ir, jeigu yra šiek tiek kalvotesnės vietos, tai be abejo būtinai davikliai turi būti. Dar reikia pasigalvoti, jeigu yra galimybė, kad traktorius galėtų hidrauliškai užmaitinti siurblių sukimo variklį, tai vienareikšmiškai imčiau tik tai hidraulinį, nes kardanas yra posūkiai visą kitą, ne taip patogu kaip hidraulinė pavara.